Labas, aš esu Paulina iš Garant Boats & Yachts komandos ir šiandien sveikinuosi su jumis iš Kauno Žalgirio jacht klubo, kur apžvelgsiu vieną iš turimų katerių, tai mūsų Sirei SPX 210, tad kauniečiai ir ne tik, keliaukim. Pradedant šio laivo apžvalgą pradėsiu nuo specifikacijų. Tai laivo ilgis būtų 6,55 m, laivo plotis 2,59 m, grimzdė siekia 91 cm, o svoris būtų 1,519 kg. Kaip matome, iš išorės laivas yra aukso spalvos dengtas želkautas. Ir jei prieisime šiek tiek arčiau, iki laivo galo matome C-deck platformą maudymosi. Iškart paminėsiu, kad C-deck yra padengtas ir viso laivo denio grindis. Taipogi matome kopėtėlės, kurios yra nerūdijančio plieno. Ir jeigu šiek tiek pažiūrėsime iš arčiau, turime ir kablį slidėms ir tempimosi padangai. Taigi esame katerio denyje ir kaip visada Sirėjus pasižymi gerų vietos išplanavimų. Erdvės laive tikrai yra daug. Gale turime deginimosi platformą. Taipogi šį komplektą eina mini staliukas susakytas. Priekyje turime sėdimą vietą su atlošu, bet ji gali taipogi transformuotis į dar vieną papildomą sėdimą vietą. Tai tiesiog pakeliam, nuleidžiam. Iš vienos vietos turime dvi. Priekyje turime keturias sėdimas vietas, kurios taipogi sudėjus po minkštukus gali tapti deginimosi platformą. Nepamirštam laive ir daiktadėžių, kurių šiam laive tikrai netrūksta. Tai realiai po kiekvieną sėdimą vietą rasime po daiktadėžę. Tai čia turime vieną. Tuomet viduryje taipogi labai dvi daiktadėžė, kurioje galime pasidėti gelbėjimosi liemenės ar kitus asmeninius daiktus. Ir laivo širdis. Tai turime Mercury 4,5 litro variklį, išvystantį 250 arklio galių. Turime vietą ir mini staliukui pasidėti. Dar vieną daiktadėžę. Ir šaltkrepšys su jam paskirta vieta. Laivo viduryje turime triumą, kuriame galime laikyti laivo tentus ar įvairius didelius daiktus. Taigi į komplektą eina 360 laipsnių apsauginis tentas. Na, o čia, kaip matome, kapitono vietoje turime navigacinę sistemą, kurią sudaro Simrad Go 9 liečiamas ekranas, Mercury Vessel View, taipogi sonaro su gylio, temperatūros ir echoloto sistema. Kaip visada, Sirei laivuose turime Fusion audio paketą. Ir jeigu turėsite kokių klausimų apie šį laivą, aš jūs lauksiu Kauno Žalgirio jacht klube, Garant Boats & Yachts įsikūrusiame ofise adresu Kalantos 124.